Sukurti savo žaislų liniją, kurie būtų praktiškai nesulaužomi, ilgaamžiai ir atsparūs įvairiom temperatūrom. Kaip pavyzdys, jie visi yra pagaminti iš polipropileno, gali būti tiek žiemą, tiek vasarą lauke, temperatūros neturi jokio skirtumo, minus 30 laipsnių šalčio, plus 30 laipsnių karščio, šitiem daiktam nedaro jokio poveikio. Kas liečia atsparumą? Aš galbūt pademonstruosiu tai ant šito Olifų automobilio, tai yra Olifų sunkvežimis. Pabandykim nuimti jam ratus. Žodžiu, man to padaryti neišeina. Dabar galime patikrinti jo atsparumą svoriams. Aš lipu į automobilį ir šokinėjau. Jam vėlgi tai nedaro jokio poveikio. Šis automobilis atlaiko 200 kg svorį. Naujausias Olifų smėlio sniego linijos gaminys yra karutis. Šis karutis yra pagamintas jo rėmas iš nerūdijančio plieno, taip pat kaip ir Olifų bikės linijos dviračių. Ratas, padanga yra iš storos gumos, todėl labai lengvai važiuoja per smėlį, per sniegą, per purvą, per įvairiausius nelygius paviršius, kadangi tai yra guminis, storas ratas. Taip pat čia matote šypsenėlės. Kai vaikas stumia karutį per smėlį, per sniegą, nesvarbu per ką, visur ant kelio lieka šypsenos, kas yra gražu ir vaikam patinka. Vienas iš svarbiausių šio karučio privalumų prieš kitus yra jo talpa. Ši talpa yra absoliučiai sandari ir nepralaidi netgi skysčiams. Kaip pavyzdys, aš galiu paimti vandens, įpilti jį į šią talpą. Kaip matot, niekas niekur nebėga. Priežastis labai paprasta, todėl kad čia nėra jokių varžtų. Visą tai pritvirtinta iš apačios su plieninė plokštele. Ir dar vienas geras dalykas yra tas, kad aš galiu drąsiai pakelti, vanduo neišbėga, kadangi viršus yra padarytas tokių kampų, kad būtų kiek įmanoma maksimaliai daugiau galima vežti jį pakrauti. Tai smėlis, sniega visiškai nesvarbu. Mes galim vežti į statybų aikštelę ir tęsti darbus. Čia yra smėlio sniego kastuvėlis, kibirėlis, sėtelis, greblys, kastuvas ir mentelė. Šie daiktai yra lygiai taip pat atsparūs temperatūrom, nesulaužomi, pagaminti iš polipropileno. Pavyzdžiui, greblys. Žiemą mes galime su juo stumdyti sniegą, rudenį grėbti lapus. Kas liečia atsparumą? Šiaip galbūt būtų ir įmanoma jį perlenkti labai pasistengus, bet esmė yra tame, kad jis vis tiek nelūžta, jis atsilenkia atgal. Lygiai tą patį mes galim padaryti su bet kuriuo iš šių daiktų. Čia yra sėtelio kojytės, jos yra lankščios, kaip matot. Sėtelis gali būti naudojamas ir kaip kibiro dangtis. Tai va, trumpai būtų tiek.